Nu dabar bus valgymo pamoka, kaip reikia valgyti. Reikia valgyti. Ну ты здорово, пацаны. Здорово, блядь. О, кажется, сумуштинулка. Gerai pavalgysim, bus normalu. Бена, боюсь, что здесь. Эйк. С майонезом и с сыром. Тейсти. Mm-hmm.
Valgau ir bibinę du. Laibys skanu. Bet Spider-Man, Spider-Man. Bėna nori. Bėna įskanu ilgi. Imbėna. Benčiukui duot. Oi, kaip skanu, kak skanu, skūsna, ble. Kak skūsna, ble. Ėdam ir bybį dedam. Suėdėjau, ble. Man viena prakaisuoja, ble. Finito la commedia, blad. Uai, kaip skanu, va, ačiū, kad žiūrėjot, labai patpišykai, va, bus valgymo video, blad, bus.
Jeigu buvo skanu žiūrėti, spausk laiką. Jeigu buvo skanu žiūrėti, klausyt, spausk dislaiką. Karočią, spausk laiką, nah.